Ši gal apie rytojus varžovus, Australus, kokią komandą? Nu ką, jūs maždaug pažįstat tos varžovus, matėt, mes jau žaidėm draugiškas varžybas su jais. Ką galima pasakyti apie jos, labai gerai subalansuota komanda, turi pajėgių krepšininkų kaip ir ant perimetro, taip ir viduj. Aišku, čia stipriausias varžovas bus. Kol buvo iki tol, žiūrėsim, čia išnagrinėjom biškį, jų taktiką, pakalbėjom apie gynybą, manau, kad turėtume susitvarkyti. Ką labiausiai norite pagerinti savo žaidimą, rinktinėje žaidimą, kur yra kol kas didžiausios bėdos? Tai visą laiką norisi geriau ir polime, ir gynyboje, ir suprast vienas kitą, ir kažkur tai padėti vienas kitam, kad būtų tas susižaidimas, susipratimas. Visą laiką norisi, kad ko geriau būtų. Bet stengiamės kiekvieną treniruoti, kiekvienos varžybas, tobulinti, kažkaip tai gerinti savo tą supratimą. Ir žiūrėsim, kaip čia, žinot. Ką gali pasakyti apie aistruolius? Jų yra daug, bet ar tas palaikymas pakankamas? Nu, tikrai, tikrai labai daug. Labai daug ir aš tikrai nesitikėjau, kad atvažiuos tiek palaikyti mūsų aistruolių. Bet ačiū jiems visiems, kad atvažiavo ir tikrai smagu matyti pilną, beveik pilną salę čia Lietuvoje. Tariušai, kodėl brolis nežaidžia? Tai paklauskit pas jį. Arba pas trenerį. Na, tai yra kamžai, yra gerai žaidžia Jankūnas, Matijūnas, tai žinot, 12 treneris neįleis iš karto 12 žaidėjų į aikštelę. Visada reikia turėti slaptą kozirį. Tai be abejo, slaptas kozirys. O gal dėl brolio galit marškinėlius apsikeisti, vis trumpam išbėgti? Tai koks skirtumas? Taigi pasitaupo. Ar buvo išėję į miestą? Matėt, paplaudimus, maudės? Geras klausimas. Ne, tikrai nebuvo, nėra laiko. Varžybos, treniruotės, procedūros. Tai va, tokios dienos. Kaip sąlygos viešbutyje? Standartinės? Įspūdingos. Sąlygos normalios, rūpinasi, valgyt gerai duoda. Žiūrimus, globoja, labai gerai. Tik tai lieka.